Kartu tai nevalgyti. Berniukas valgo. Valanaja. Lėlė pabučiavo berniuką, sakė, labai geras berniukas. Paina ir pabučiavo. Taip? Užniukas, o koks prisivalgė su orabu, vos paėna. O šiaip šnyką tėtų sakė, kad ryt irgi lietų pranašiau. Nu tai matysim, kai nelės, tai tada. Kaip keista, nes aš paskutinės prognozės, kai girdėjau tai, kad sakė, nuo sekmadienio ir vėliau nebelis. Bet būtent tai pranešiau dabar, žiūrėk, visai kitaip. Nu šiandien va protas, tai žiūrėk, tai bėgti, nežinau, kai. Kiek bėgna? Nu ir plytas stipriai. Kaip drėgna? Lėlė.